Pasakysiu taip, visų pirma, sveikinu Žalgirį su pergale, jie pelnytai nugalėjo. Antra, dėl pralaimėjimo prisijimu pilną atsakomybę, tai yra mano pralaimėjimas, ne komandos. Ta, ką buvau suplanavęs, nepasiteisino, sakykim taip. Vaikinai kovėsi, vaikinai, sakykim taip, galbūt pagal kėlinius, pirmą kėlinį pasirinkom šiek tiek atsargesnį variantą, turėjom planą A ir planą B. Sakykim taip, nedakentėjom pirmam kėlinį, planas buvo neprasileist pirmam kėlinį. Ir antram kėlinį įleidus du polėjus, šviežius polėjus, tai yra Krušnauska ir Žuao, ieškot savų argumentų atakui. 0-2, nereikėjo laukti antro kėlinio, ten kol jisai įsipusės, iškart išleidom. Išleidom 2-2-2-2 į ataką. Sakykim taip, pasirinkimas, kodėl buvo Ernesto Mickevičiaus, todėl kad jo apimtis darbo labai didžiulė, kaip polėjo, jisai labai daug dirba vardan komandos, kas liečia gynybinės funkcijas. Tai su tuo jisai pilnai gyvendino tai, ką aš jo prašiau. Porą klaidų, du praleisti įvarčiai, varžybos pasibaigė. Nors antram kėlinį įmušk Kaliatką, 2-1, jau keičiasi situacija. Bet neįmušė, gavom dar du, varžybos baigtos. Bet rezumuojant, sakau, ačiū vaikinam už kovą, gavom gerą pamoką. Kaip sakau, patirtis yra geriausias mokytojas, ne? Sumoki brangiai, bet užtat įtikinančiai išaiškina viską. O kokį įspūdį čia paliko polėjas Brazilijos Figueiredo šiandien? Nes taip atrodo ir šalies, kad bent jau lyg ir atkakliai bando kovoti dėl kiekvieno kamuolio, tačiau vis to tikslumo užsikabinti ir pritrūks. Kiekvieną polėją vertinu pagal tai, kiek jis įmušė. Polėjai toks yra darbas. O šiaip sakau, ačiū vaikinam. Kada toks yra maratonas, sakykim taip, nėra kada laiko pergyvent dėl tų pralaimėjimų, nes seka varžybos po varžybų. Taip kad esmė dabar yra pagrindinė tai, kad padaryti tinkamas išvadas, išanalizuot ir atitinkamai pasiruošt rakam, nes ten lengviau tikrai nebus. Tai galbūt nesugriauš šitas pralaimėjimas, skaudus pralaimėjimas. Pasakysiu taip, kad šitam sezone buvo tokių sunkių momentų, sunkių epizodų komandai, kada mes klubdavom, bet mes sugebėdavom atsistiesti. Tai manau, šitoj vietoj mes su vaikinais padarysim atitinkamas išvadas, išanalizuosim šitas rungtynes ir kilsim į kovą su trakais.